Bet dalykai, kuriais aš džiaugiausi, žmonės, kuriais aš džiaugiausi, yra mano vaikai, kurie mane kiekvieną dieną, kad ir koks esi pavargęs, leidžia nusišypsoti, sukaupti jėgų ir judėti toliau. Aš labai nemėgau braižybos. Ir aš papirkdavau tokią savo klasiokį, aš įpirdavau saldainius, jinai man darydavo braižybos. Tiesiog daryk kitiem tai ir elgi su kitais taip, kad taip, kaip norėtum, kad su tavimi elgtus. Tai čia visa filosofija. Tai esu Ignas Grinevičius, baigiau Žalino gimnaziją 2013 metais. Baigiau ekonomiką Vilniaus universitete, o dirbu fotografiją, turiu savo fotostudiją. Tai ekonomistė fotografija esu dabar. Aš esu Ignas Rusilas, Monikos vaikinas. Visų projekto misijos Sibiras vadovas ir Delfi vykdantis prodiuseris. Žurnalistė aš esu ir buvusių žurnalistų nebūna. Taip pat turiu ir politikos mokslų magistrą. Noriu palinkėti jums visiems, kad visada jūs gyventumėt laisvoj šaly, demokratiniai šaly, kurtumėt ir dirbtumėt vardan Lietuvos. Už biologijos, anglų kalbos, matematikos ir chemijos egzaminus. Man čia 12 metų buvo tiesiog nuostabus. Ir tiesiog priminsiu kiekvienam iš jūsų, kad svarbiausia gyvenime būti geru žmogumi. Prisiminkite, kad šypsena ir nuoširdus ačiū gali labai daug. Ir svajokite, siekite savo svajonių, o joms išsipildžius susikurkite naujų. Padovanoti mokykloj, tai vat mano švarką tikriausiai pažįstat visi, mano ordinai ten iš kito koridoriaus galo skrėdžia, tai vat žinokit, padovanoju jums. Na, jei kokį išeiginę dieną galėsit apsivilkti. Dūstam nuo smogo mes ir kojus miegate elektromobilių kūrėjai. Vėži pagydyti ginklus išlydyti, kodėl miršta Afrikai vaikas. Ir prie viso to dar turiu pasakyt,
atžalyną nuo senų aš myliu. Mūsų gyvai tai yra sotos pievos, mūsų sielos jau.